Sveiki, čia Mel. Šiandien norėjau truputį pašnekėti apie žodžių prasme, reikšmę, kas susiję su gydymu. Kaip nekeista būtų, lietuvių kalboje yra tik vienas žodis, o iki Wikipedia nuėjau ir pasižiūrėjau gydytojas arba gydymas. O anglų kalboje yra 3 žodžiai. Yra treatment, yra healing ir yra cure. Ir jie visi turi panašią reikšmę, kad gydyti. Tai va ir man taip įdomu buvo, kodėl skirtingose vietose skirtingus dalykus sako. Tarkim, jeigu mes norime, tarkim, visi išgyjimo, absoliutaus išgyjimo, kas būtų žodis cure, tai vadintųsi išverstus į lietuvių kalbą aprašymas, kurį duoda Wikipedia, enciklopedija, tai reiškia medicinės kondicijos ar pabaiga, kas įtakojama gyvenimo būdo pakeitimo arba filosofinio kažkokio mentalinio gyvenimo požiūrio pakeitimas, kas padaro pabaigą žmogaus kentėjimui. Ir kaip nekeista būtų, kiek va čia mes girdim vakaruose, yra visokios akcijos fondų rinkimams, žmonės bėga, eina, žodžiu, kad būtų toksai išgyjimo būdas. Bet tuo tarpu, kai mes nueiname į ligoninę arba gydymo įstaigą, mes girdime žodį treatment anglų kalboje. Čia treatment tai galbūt į lietuvių kalbą įsiverstų kaip priežiūra arba kažkoks rūpinimasis, prižiūrėjimas, ką žinau. Iš anglų kalbos išverstus skambėtų kaip medicininės situacijos managementas, palaikymas arba skausmo managementas, palaikymas, kažkoks kontroliavimas skambėtų. Tai va tai, ką mes dažniausiai girdim tenai. Ir klausimas, ar kai važiuojame į medicininę įmonę, įstaigą, ar aš noriu, kad man kažkaip duotų kažko, kad mano situaciją, simptomus kontroliuotų, kažkokį managementą jam darytų. Aš manau, kad aš noriu to cure, kad galutinai viskas tas pasibaigtų, bet apie jį nešneka. Bet jam renka labai daug pinigų. Kai reikia pinigus rinkti, apie tai tik šnekam. Ir yra trečias dalykas healing. Ir jisai išvertus į lietuvių kalbą irgi reiškia gydymas. Ir išvertus aprašymas skaitosi taip, kad tiesioginė to žodžių prasme tai reiškia, kad make a whole. Tai vadinasi padaryti visą apskritai gerai veikianti, sveika gyva siela, sakykime. Aprašyme taip pat rašo, kad tai yra procesas atstatantis žmogaus sveikatą nuo nebalansinės, ligotos į subalansuotą. Vot kaip paprasta. Ir tai yra tai, ko mes norime, tai, ką mes vadiname gydymu. Aišku, čia nerašo, kad taip pat gydymas, čia nežinau, kada esate Wikipedia parašyta, bet neparašyta tokio dalyko, kas irgi plačiai yra kalbamas, kad gydymas, tas healing, tas žodis, taip pat jisai yra naudojamas kaip bioenergetinėje srityje, kad bioenergetinio lauko arba auros gali būti terapija ir gydymas. Tais pačiais judesiais arba rankų dėjimu, kas vat, būtent tas bioenergetinis laukas arba aura yra kaip matriksas visos materijos, viso kūno. Ir pakeitus aurą pagyja visas ir fizinis kūnas. Mes negydome kūno. Netgi įdomiai mano vienas iš mokytojų sakydavo, niekas negydo kūno.
Ir gydytojai negali pagydyti, galite jo ten įtakoti simptomus, visą kitą, bet kūnas pats jisai iš savęs gyja, nes kūnas turi savo fiziologinės savybės iš prigimties gydyti. O mes, tarkim, įpjaunam ranką ir jeigu mes ją švariai palaikome, ir užsidengia šašas ir paskui išgyja. Viskas, jisai gyja, tai taip ir visa kita gyja. Beje, mes kalbėsime toliau apie tos kitus gyjimo būdus. Tai va toks dalykas ir aš kaip atsispausdinau, perskaičiau, kas reiškia, ir aš taip pagalvojau, ar taip nėra, kad mes einame į ūkinių prekių parduotuvę pieną. Mes einame, tarkim, į kažkokią galimai gydomą instanciją kažkokių dalykų ir gauname kažkokį managementą savo simptomų. Ir jeigu kažkas nepažiūrėjo, pažiūrėkite mano su broliu lietuvių kalboje rašytą jo sėkmingo išgyjimo istoriją, kai žmogus beveik metus prasikankino su dviguba nugaros išvarža, gydytojai skyrė jam arkliškas dozes nuskausminančių, pagaliau pažeidė jo kepenis ir ant galo norėjo iš klinikų išrašyti, sako, tau jų geriau ir taip tuo pačiu tavo laikas pasibaigė, mes negalim už tave daugiau mokėti ir laikyti. Tai va, tai tas ir yra, jisai treatmentą gavo, bet ne įgijimą, ne healing ir tuo labiau ne cure. Ir užtektų tokio vieno atvejo, kai kažkoksai bioenergetikas, jo atveju Aleksandras Sabutis, kuris per 7 seansus sutvarkė, sunormalizavo, subalansavo jo elektromagnetinį lauką, aurą, ir jam dingo skausmai ir jo nugara galėjo sugyti, jisai galėjo grįžti į normalų gyvenimą. Užtektų vieno tokio dalyko ir jau turėtų, atrodo, būti dėmesys ir noras ištirti šitą dalyką ir praktikuoti, bent jau integruoti šitos 2 dalykus į mūsų medicinos, su mūsų tradicinė medicina. Ir man, kai žmonės klauso, o Milvydai, kodėl taip yra nedaroma, juk taip valdžiai sutaupytume pinigų, žmonės greičiau grįžtų į darbus, būtų viskas pažangiau, atrodo, progresyviau, ar ne? Bet taip atrodo, sėdint kliento, paciento batuose, bet jeigu žiūrėti iš kitos pusės, nes viskas turi 2 pusės gyvenime. Tiek teigiamą, tiek neigiamą, nesvarbu, iš kurios pusės mes žiūrėsim. Ir yra darbo vietos, yra pagaliau pelnas daromas vaistų gamyboje, technikos gamyboje, pagaliau darbo vietos, pagaliau žmonės, kurie turi pensinius privačius fondus, ten, ko gero, irgi farmacinius dalykus yra investuoti. Bent jau Amerikoje, tai 20% bendrojo šalies produkto susijęs su medicina. Jeigu mes tos žmonės paleidžiame, kurie, aišku, didelius atlyginimus gauna, jeigu pradedame tokius dalykus tiekti, tai automatiškai pinigų apyvarta sumažėja, jau visiškai kitaip ekonomika atrodo. Ir iš kitos pusės pradeda atrodyti tai, kad dalykai blogiau darysis negu geriau. Žodžiu, čia turi būti kažkoks visai kitas priėjimas. Galbūt toksai lėtas, nelaukiant iš viršaus, kol kažkas tenai sugalvos žmonėm palengvinti ir kažką naujo įdiegti, o daugiau iš apačios žmonių besiorganizuojančių ir kažką tokio diegiančio, kas mums pagerintų mūsų tą sveikatą ir taip žmonės patys pasirūpintų. Kitas dalykas įdomus, gydytojas aprašymas. Atsispausdino irgi Wikipedijos. Tai apibūdinimas gydytojas, tai asmuo besiverčiantis gydomąją praktiką arba tam tikrą praktiką užsiemantis medikas. Bet praktika, gydomoji praktika, jinai gali būti visokia, gali būti akupunktūra, masažo terapija, taip kad bioenergetinė terapija, irgi terapija, tai vadinasi visi mes gydytojai. Ar kaip įdomi parašyta, arba liaudės medicinos žinovas, skliausteliuose šnekamoje kalboje šundaktaris. Mano brolio kalboje nežinau, kas šundaktaris. Gerai, tiek ir paliksim su tą mintim. Gero jums vakaro, rūpinkite savim ir vienas kitu. Viso gero.